Leonardas da Vinčis buvo savamokslis Renesanso žmogus. Kaip mokslininkas, menininkas ir išradėjas, da Vinčis atliko beprecedentį darbą. Leonardo brėžiniai – tai jo originalumo ir novatoriškumo palikimas. Pagrindinis da Vinčio stabdis buvo išteklių reikalingų įgyvendinti jo projektus trūkumas. Žakas Fresko taipogi yra savo mokslis mokslininkas, architektas ir išradėjas. Visą savo gyvenimą jis paskyrė tyrinėjimams, įžvalgai ir naujovėms. Žakas kaip kūrėjas ir statybininkas stengiasi pakeisti mūsų kultūrą didžią savo gyvenimo dalį. Kaip kad da Vinčiui trūko materialių išteklių, Žakui Fresko trūksta žmogiškųjų išteklių, kad galėtų įgyvendinti savo ilgalaikės idėjas. Mano svečias nepaprastas Majamio gyventojas, daktaras Žakas Fresko. Pabandysiu perbėgti per visus Žako Fresko nuopelnus. Jis socialinis inžinierius, pramonės inžinierius, dizaineris, išradėjas, buvo konsultantas, kuriant sraigtasparnį, direktorius tyrimų laboratorijoje Los Andželė, sukūrė ir užpatentavo daugybę prietaisų, nuo braižybos priemonių iki rentgeno spindulius naudojančio aparatų. Jo darbai publikuojami Architectural Records, Popular Mechanics, Saturday Review. Taip pat jis buvo techninis ir psichologinis konsultantas kino pramonėje, pramonės narys oro pajėgose, vis elektrostatinės neužšalančias sistemas, sukūrė surenkamus aliuminius namus. Kas parašyta jūsų vairuotojo pažymėjime? Kokios jūsų pareigos? Pramonės dizaineris. Žakai, jūs esate socialinis inžinierius. Ar jūsų nerizna, kad žmonės Majamyje, kalbėdami apie Žaką Fresko, sako, kad tai žmogus gyvenantis daug toliau nei rytojime? Jo mąstymas yra, mes nepasirengę tokiam mąstymui. Ar tai jūsų nenervina? Manau, kad kiekvienas kūrybingas žmogus kiekvienoje srityje susiduria su tokia problema. Nei manęs nerizna. Negalėčiau savo to leisti. Yra daug svarbesnių dalykų. Žakas Fresko yra futuristas. Futuristas – tai asmuo, kurio visos mintis ir veiksmai yra paremti mąstymu, koks gali būti rytojus. Fresko planavo ateitį nuo 1920 metų. Jis ne tik filosofas ar teoretikas, bet ir inžinierius, pramonės dizaineris ir socialinis planuotojas. Kaip plataus požiūrio žmogus jis studijavo viską, nuo teologijos iki behaviorizmo ir nuo biologijos iki materialiųjų mokslų.
Žakas Fresko nenori tik kalbėti apie tai, kaip turėtų atrodyti rytojus. Jis turi planą, kaip sukurti visiškai naują pasaulį nuo pamatų. Norėčiau pakalbėti apie laikus, kai jūs pradėjote braižyti. Pradėjau braižyti? Taip. Na, tai buvo labai anksti, 8 ar 9. Apie ateitį? Taip. Man visada rūpėjo ateitis, kiek tik save atsimenu. Buvo toks filmas pavadinimu Metropolis. Jis buvo kažkoks kitoks ir atkreipė mano dėmesį. Tai buvo pirmasis tokio tipo futuristinis filmas. Jame ateitį vaizdavo kaip griežtą sistemą, kuri buvo man tiesiog nepriimtina. Tačiau architektūra ir robotai tame filme buvo įdomus. Tada aš piešiau lėktuvus ir ateities miestus, ir povandeninius, ir plūduriančius miestus, taip pat dangoraižius su nusileidimo platformomis ant jų. Nupiešiau, kaip mano manimu turėtų atrodyti pašto skyrius, kadangi oro uostas buvo labai toli nuo pašto, prireikdavo sunkvežimio, kad nuvežti visus siuntinius. Todėl pamaniau, jei pašto skyriai yra tokie ilgi, kodėlgi mes negalėtume nusileisinti jų viršaus, paimti paštą ir nuskristi toliau. Taigi pradėjau piešti nusileidimo tokus ant pastatų stogų, šiek tiek pakreipusius, kad orlaiviui nekiltų problemų nusileidžiant, nes nebereikėtų tokio ilgo nusileidimo tako. Jį tiesiog sulėtintų įkalnę, tuo tarpu prieš kildamas jis leistųsi nuokalnę. Tada pradėjau piešti laivus. Braižiau keleivinius, krovininius laivus, po to lėktuvnešius. Na, o tada parodžiau juos savo mokyklos direktoriui. Tuomet jis pasakė, ar kada girdėjai apie Bucky Fullerį? Aš atsakiau, ne. Taigi jis pasakė, gal norėtum su juo susipažinti? Atsakiau, žinoma, o kas jis toks? Išradėjas kaip ir tu. Jis kuria daug naujų dalykų. Ponas Fulleris buvo vienas šlovingiausių 20-ojo amžiaus futuristų. Pirmiausia, žinomas kaip geodezinio kupolo išradėjas. Fulleris buvo technologijų naudojimo žmogaus reikmėm šalininkas. Ir štai, pamačiau jį savo automobilyje, pavadintame Dimaxium. Aš paklausiu, ką tas pavadinimas reiškia, o jis atsakė, tai tobuliausia, kokią tik galima išgauti formą. Tada paklausiau apie socialinius dalykus. Ką manai apie visuomenės pakeitimą į tokią, kur visi gautų naudos iš pramonės? Jis paklausė, ką turiu omenyje. Na, jei visi dirbantieji pradėtų streikuoti ir pasimtų savo dalį, ir jei nuo to verslas atsigautų, visi automatiškai gautų užmokestį, jei ne, jie gautų mažesnį užmokestį. Tuomet jis atsilošė ir pasakė, kas tu, kažkoks visuomenės planuotojas? Ar tu nori būti visuomenės planuotoju? Atsakiau, aš nežinau, kaip tai pavadinti, bet manau, kad tai veiktų. Tai suteiktų žmonėms daugiau iniciatyvos. Jis tarė, leis savo kai ką pasakyti. Pakankamai sudėtinga pagaminti naują automobilį. Jei tu nori pabandyti pakeisti visuomenę, tai buvo daug anksčiau, nei jis pradėjo mokytis apie įvairius dalykus. Einšteinas kartą pasakė, mūsų problemos negali būti sprendžiamos tame pačiame mąstymo lygmenyje, kuriame jos buvo sukurtos. Jūs buvote sutikęs Einšteiną? Tai buvau. Kaip jūs sugalvojate su juo susitikti? Buvau laukia šalia teatro, pavadinto Radio City. Tada pamačiau išeinančią moterį, kuri buvo žilais, tyrančiais plaukais. Pasakiau, jie atrodo kaip Einšteino sesuo savo draugams. Tuomet išėjo ir Einšteinas. Manau, kad ten tikrai buvo jo sesuo. Jokavai, žinoma. Priejau ir paklausiau, ar būtų įmanoma su jumis susitikti pokalbį. O kam paklausė jis? Atsakiau, turiu tūkstančius klausimų, kurių noriu jūsų paklausti. Ir jis pasakė, aš gyvenu Princetone, New Jersey'e. Papasakokite apie tą dieną, kai nuėjote pas jį. Na, aš nuėjau į jo namus, kurie, turiu pasakyti, buvo kuklus. Aš pasakiau, kad man atrodo, jog gamtoje vyrauja harmonija. Kaip jums tai atrodo? Jis atsakė, taip visa tai yra dėsninga, bet harmonija,
Nežinau, ką tu nori to pasakyti. Pasakiau, na, žiūrkė sėda vabžius, tai padeda visai žiūrkių sistemai. Tačiau kuo tai padeda vabžiams? Tuomet jis pasėmė šiek tiek vandens iš kūdros kieme, padėjo jį po mikroskopu ir pasakė, pažvelk, visi kovoja tarpusavyje. Žmogaus kūne irgi viskas kovoja prieš įsibrovėlius. Vandenyje didelė žuvis sėda mažas. Aš nesisvečiavau pas Einšteiną ilgai ir nepaklausiau apie daugybę kitų dalykų, nes neatrodė, kad jam tai rūpėtų. Jis tik paklausė, ar tu domiesi matematika? Ar tau jį įdomi? Ką tau reiškia bulio geometrija? Žinote, aš nenorėjau pasinerti tą diskusiją, nes tai man būtų buvęs kelio metimas dėl ta kelio. Matematika tik įrankis lygiai kaip sociologija ar antropologija. Jos visos tik instrumentai, kuriais reikia kurti ateitį. Kai žlugo akcijų birža 1920 metais, Žakas buvo 13 metų amžiaus. Jis subrendo didžiosios depresijos metu, pateikdamas daugybę klausimų rūpinčiai jaunam, aktyviam žmogui. Gyvendamas New York'e, jis matė žmonių paniką ir kančias, kurias buvo sunku suvokti. Tas pasimetimas, prieštaravimai ir kamavimasis, kurį jis matė, padarė ženklų poveikį Žako asmenybei. Viskas buvo taip blogai, kad net nenorėjau tai žiūrėti. Ir pamaniau, kad čia žaidimo taisyklės yra sušiktos. Ėjau į daugybę skirtingų susitikimų – komunistų, socialistų, fašistų, jungtinės žmonijos, technokratų susirinkimus, kad pamatyčiau, ko moko pasaulis. Nepraleidau net rytų filosofijos. Taip pat norėjau sužinoti, ką žmonės galvoja, ko jie nori iš tikrųjų, kodėl jie apsistoja ties viena sistema, ir kodėl kiekvieną kartą visuomeniai priejus prie kažkokios sistemos įstengiasi bet kokia kaina nekeisti tos sistemos. Jie net nenori tobulėti. Tačiau technologijos srityje, vos kažką pagaminę, iškart stengiamės tai patobulinti. Civilizacijos istorija man tai pasikeitimų, socialinių pasikeitimų ir žmonių išsidėstymo istorija. Namai, laivai, lėktuvai, traukiniai – visa tai socialinės evoliucijos pasekmė, skaitant ir mūsų kalbą, išvaizdą, vertybės bei elgesį. Krizės metu Žakas paliko New York'ą ir pradėjo tranzuoti po visą šalį. Savo kelionių metu sutiko daugybę skirtingų ir įdomių žmonių, kurių didžioji dalis buvo kaip ir jis pats, ieškantis teisingo ir nešališko gyvenimo būdo. Galiausiai jis nukeliavo į šiltesnius vandenis, į pirmykštės Taičio salas. Norėjau nukeliauti Pietines jūras, nes man patiko idėja, kad čia buvai ten dalinasi viskuo, buvo apie tai skaitas. Pavyzdžiui, vadas, turinti 6 žmonas, jei tu esi svetim šalis, pasakys, štai mano geriausia žmona, galbūt į tave pamalonins. Jie žino, kiek džiaugsmo jiems teikia žmonos, galbūt jos suteiks šiek tiek tos laimės ir svečiams. Suprantate, jie mąsto visiškai kitaip, o tai yra liūdna, tai privertė mane susimastyti. Na, aš pasaulį mačiau kitaip nei jie. Tik klausimas, ar aš pasaulį mačiau ne taip, ar tiesiog aplinka vertė mane jį taip matyti. Tuomet aš ir pradėjau užduoti šios klausimus. Žakai, iš kur tu žinai, kad bet kas tau patinka, turi kokią nors prasmę? Kaip tavo vertybės? Pagalvo, gal jos visiškai nesamoningos. Kadangi Taitis buvo užpultas, Žakas grįžo į JAV ir įstojo į oro pajėgas. Kai karas baigėsi, daugybė fabrikų sustojo. Jų gamybos kvotos nebebuvo tokios kaip karo metu. Pabrėžiant daugybę aliuminio panaudojimo sričių, Žakas sukūrė ir pastatė namą, kuris visas buvo pagamintas iš spaudžiant aliuminį. Tai rezultatas novatoriško ir be galo efektyvaus laiko ir išteklių panaudojimo. Pavyzdžiui, langai buvo įdėti štampuojant. Visa tai truko apie 12 minučių, sudėti langus. 8 valandos pastatyti visą pastatą. 48 metais tai buvo pristatyta Warner Bros. Visa studija buvo aptverta, tūkstančiai žmonių atėjo pasižiūrėti, o lėktuvai dūmai sorai išraižė, aplankykite Trend namą Warner Bros. Studijoje. Visa tai buvo skelbiama spaudoje. Manau, tai architektūros istorija įėjo kaip pirmasis konvejerinės gamybos namas.
Žakui patiko spręsti problemas novatoriškai. Pritaikydamas savo įgūdžius, jis tapo kompetentingu išradėju. Jis nuolat turėjo laboratoriją ir vis išradinėjo kažką naujo. Nors didžiąją dalį savo laiko Žakas praleido plėsdamas savo akiratį, jis taip pat buvo pasamdytas antreprenerių, kad sukurtų tam tikrų išradimų, kurie apėmė labai platų technologijų mastą. Jis kūrė viską nuo medicinos ir odontologijos įrankių iki 3D filmų projektorių sistemų. Vienas produceris vardu Jackas Morsas, kuris sutiko Warner Bros. Studijoje, atėjo pasižiūrėti mano Trent namo ir buvo sužavėtas tuo, kad viskas ten be galo protingai derėjo. Jis pasakė, kaip jūs sugalvojate tokius dalykus? Taigi aš pradėjau jam pasakoti, kaip apie tai mąstau ir pasirodžiau jam įdomus. Tada jis tarė, ateik pas mane į svečius. Man atėjus jis paklausė, kaip manai, ar tu galėtum sukurti filmų projektorių, kuris kuria 3D vaizdą nenaudojant akinių? Aš atsakiau, taip, galiu. Iš kur tu žinai, kad gali? Juk niekad nesi to daręs, aš jam atsakiau, teisingai. Tačiau tai tik fizika. Žinau, kad išsiaiškinsiu, kaip tai padaryti. Tai kaip tu tai padarysi? Atsakiau, aš nežinau dar. Ir aš padariau daugybę skirtingų bandymų, kurių nedetalizuosiu. Bet man pavyko 3D pavaizduoti daugybę skirtingų būdų. Pats paprasčiausias buvo projektuoti vaizdą kairį ir dešinę akį už ekraną. Tačiau jei jūs sujudėdavote, 3D vaizdas dingdavo. Jackas norėjo, kad Technicolor padarytų visą likusį darbą. Todėl jis pasikvietė juos ir liepė apžiūrėti mano išradimą. Kaip to tai pavyksta, tai labai įdomu. Aš atsakiau, aš negaliu jums to atskleisti, kol jūs nefinansuojate kito išradimo etapą. Tada jie paklausė, kaip aš izoliuoju vaizdą. Atsakiau, kad ir to negaliu su jais aptarti. Jie žiūrėjo ir vaizdas buvo be galo švarus, jokių linijų. Jie pasakė, tai geriausia, ką iki šiol esame matę, bet vaizdas liejasi, žiūrint 30 laipsnių kampu. Atsakiau, taip liejasi. Taip pat jis liejasi, žiūrint iš toliau. Ar gali kaip nors tai pašalinti? Aš atsakiau, taip, todėl jūs ir esate čia, kad perkeltumėte kitą etapą. Tada jie pasakė, Žakai, kai tu atsikratysi to išsiliejimo ir atstumo problemų, paskambink mums. Taip tas projektas ir mirė, kaip ir Trent namas. Tuomet aš pradėjau skaityti knygas apie išradimus, kai Bellas išrado telefoną prieš jį finansuojant. Kopijavimo aparatas turėjo būti išrastas. Edisonas turėjo pagaminti lemputę. Niekas jo nefinansavo, kol jis neišgarsėjo. Kas čia, kam jie reikalingi? Ar tai chirurginiai instrumentai? Taip, įvairiausi, bet čia tik mažai jų dalis. Ar žinote, kas yra retraktorius? Ne. Jis laiko žaizdą atvirą, kol jūs operuojate. Čia įvairūs retraktoriai. Šito paskirtis yra pasukti kaulą taip, kad jis būtų vienoje linijoje prieš uždedant protezą. Jis pasuka šlaunikaulį, tiksliau viršutinę jo dalį. Šie yra spaustukai su skilutėmis, kad galėtume susiūti audinius. Taigi jūs uždedate jos ant raumenų ir skilutės būna tiesiai per raumens vidurį. Todėl nebelieka būtinybės matyti siūnamą vietą. Taigi čia jūsų kūriniai labai seni, pagaminti pagal užsakymą. Žinoma, jums mokėjo, kad jos gamintume taip. Aš pagaminau 1000 skirtingų instrumentų, tačiau tas daktaras užpatentavo viską savo vardu. Tačiau tai niekis. Aš ir nenorėjau jų prisimti savo, nes nežinojau, kuo aš noriu būti. Na, žinote, vos pažvelgdavau į kažką, norėdavau tai patobulinti. Invalido vežimėlius, viską. Na, tiesiog patobulinti. Man tai buvo lengvi išradimai, tačiau mano išradimai kainavo. Ir aš neturėjau pinigų patentams, todėl dariau 1000 skirtingų išradimų. Jos tiesiog rušiuodavo, nes neturėjau pinigų. Bandžiau leisti savo sandaupas, viską, ką uždirbdavau ant inventoriaus, kurio man reikėjo. Ir jai pagaminti dirbtiniai kojai man reikėjo $200.
Aš tam išleisdavau paskutinius savo 200 dolerių, kad galėčiau pabaigti išradimą. Ir išspręsdavau šią problemą, tačiau tada reikėdavo susimokėti ir nuomą bei mokesčius už elektrą. Ir aš neįstengdavau jų susimokėti. Tada atvykdavo aukcionieriai, kad viską parduotų, kas buvo mano laboratorijoje. Todėl turėjau nustoti, nes tiesiog negalėjau savo pasakyti, štai atsidėsiu 25 dolerius nuomai, o 200 šiai mašinai. Negalėjau to padaryti, nes man trūko tiek nedaug, kad sužinočiau atsakymus. Ir problemos, su kuriomis dirbo, netilpo beveik jokios mokslo srities rėmus. Fluorescentiniame vamzdyje juda aukšta įtampa, kurią kuria transformatorius, o visas vamzdis užpildytas fosforo dalelėmis, kurios švyti. Tačiau vamzdis yra apvalus. Ir fosforas esantis galinėje pusėje nieko nedaro. Šviečia tik fosforas esantis priekyje. Todėl aš norėjau ištempti tą vamzdį į elipsę, nes taip mes turime didesnį švytintį paviršių. Po to aš pagalvojau, kad reikia priversti galinį vamzdžio paviršių, priversti atspindėti šviesą vietoj jo. Vietoj to, kad dėti didžiulį veidrodį iš išorės, galime įdėti veidrodį į pačią lempą. Tačiau aš neturėjau pinigų, kad pagaminčiau šį vamzdį. Tačiau tada aš pasakiau savo, kam pavilnių to tas vamzdis, kodėl nepagaminus plokščio stiklinio lakšto, kuris šviečia. Taigi reikėjo pagaminti elektrai laidų stiklą. Kaip reikia dielektriką paversti laidininku? Pridedant metalo dalelių į stiklą. Ir žinoma, fosforą. Kas tuomet atsitinka? Elektra teka stiklu ir sužadina fosforą. Taigi jūs turite plokščią lapą, jums nebereikia lempas. Lempa šviečia tik į vieną pusę. Aš norėjau, kad šviestų visas paviršius. Ilgainiui Žako idėjas apie ateitį tapo labiau organizuotos ir koncentruotos. Galiausiai jis pradėjo derinti savo technologinės ekspertizės su tuo, ką žinojo apie žmonių elgesį, sociologiją ir visuomenės struktūrą. Aš praleidau tiek daug metų gerindamas viską po truputį, pasakiau savo, pažiūrėk, visa visuomenė yra iškreipusi. Kodėl neperkurus visuomenės? Tai būtų paprasčiau nei pagaminti tūkstančius visų šių išradimų. Taigi jūs nusprendėte perkurti kultūrą? Na, aš tiesiog negalėjau gyventi tokiame pasaulyje, kuris nebuvo pakankamas. Taigi jie pamanė, kad aš esu komunistas. Žinoma, jei žmogus sugalvoja perkurti visuomenę, kas dar jis gali būti? Kas yra sociokibernerija? Sociokibernerija yra nauja organizacija. Jie atstovauja rafinuočiausias mokslo ir technologijų formas bei problemų sprendimus. Taip mes galime susigražinti aplinką ir gamtą, kurią mes tiek metų naikinome, bei pradėti visai naują gyvenimo būdą, kuriame žmogus būtų vertybė, humanizuojanti visuomenę, sugebanti išsivaduoti iš dirbtinumo, bandos jausmo, kuris dominuoja mūsų šiandieninėje visuomenėje. Todėl visuomenė atrodo išdraskyta ir ištampyta į visas puses. Sociokibernerija yra bandymas perkurti visuomenę humanistinėmis sąvokomis. In humanistic terms. Humanistic terms, yes. Sociokibernerijos misija – sukurti gyvenamą tyrimų centrą, kuriame kuriamos ir demonstruojamos naujos technologijos ir novatoriškos socialinės koncepcijos visuomenės aplinkoje. Nederlingame gabalėlėje žemės centrinėje Floridoje, Žakas ir keli draugai pradėjo tai, kas dabar žinoma kaip Venus projektas. Pavadintas greta esančio Venus kaimelio Floridoje vardu. Maždaug 10 hektarų žemės plote buvo pastatyta 10 pastatų. Kiekvienas jų išsiskiria dizainu, konstrukcija ir gyvenimo stiliaus sąvoka apjungiančia darbo modelio aukštą produktyvumą su harmonija, apjungiančia gamtą ir aukščiausias technologijas. Žako tikslas – iš naujo sukurti vertybės ir perkurti visą mūsų kultūrą, vis dar išlieka jo darbo kertiniu akmeniu. Venus projektui jis sukūrė aplinką, kurioje apjungiama kūryba ir novatoriškumas. Kai žmonės čia atvyksta, jie būna apstulbę išgirdę, kad čia buvo tik lygus pomidorų laukas. Mes iškasėme kanalus ir kūdras, bei pasodinome šimtus palmių, bei kitų medžių. Ir visą tai pastatėme, kad parodytume, kaip atrodytų priemiestis.
Čia yra daug pastatų, bet jūs negalite matyti vieno pastato būdami kitame. Mes norėjome parodyti, kaip technologijos ir gamta gali būti suderintos šioje aplinkoje. Žakas ir Oksana gyveno kartu statydami Vynus projektą nuo vėlyvų 70-ųjų. Visą tą laiką jie nuolat kūrė ir įgyvendino naujas idėjas. Žakas pradeda nuo brėžinio, tada pagamina mažą prototipą ir tuomet viską nufilmuoja, kad galėtų parodyti, kaip jo idėjas atrodytų ateityje. Nors Vynus yra palyginus atokiai, lankytojai dažnai čia atvyksta, kad pamatytų šį projektą ir susitiktų su Žaku. Džonas? Aš Margarita. Labas. Nors ir neatsimins jūsų vardų, bet vis tiek. Malonu jūs matyti. Kaip laikotės? Atsisėskite, tuomet ir pradėsime. Ir visi susirinko. Taigi, buvo laikai, kai visi, tai yra dauguma, tikėjo, kad daugumos sprendimai yra teisingi. Bet buvo laikai, kai dauguma manė, jog Žemė yra plokščia. Ir jei būtumėte paklausę, ar jie to įsitikinę, jie būtų atsakę, žinoma, jog matosi, kad ji plokščia. Taigi jų įsitikinimai buvo sulaužyti, tačiau pasauliu nereikia įsitikinimų. Jam reikia protingo Žemės resursų valdymo. O to mes neturime. Pagrindinis projektuojant ateitį įnašas yra būdas spręsti problemas. Jūs esate išauklyti, aš taip manau, kad kiekvienas turi teisę reikšti savo nuomonę. Argi ne šitaip jūs auklėjo? Šitaip? Gerai. Jei visi aplinkiniai reikštų savo nuomonę, tuo aš pasakysiu, kas blogai su Džimu. Suprantat? Yra visokiausių nuomonių. Bet kai inžinieriai kalba tarpusavyje, jie nesako, patikėk tu manim. Jie sako, matai šinoja metalą. Jis gali atlaikyti 1500 kg kvadratinėme centimetre. Tuomet išbando jį tam tikrą mašiną ir tarė, tu buvai teisus. Todėl aš drįsčiau teikti, kad didžioji dalis žmonių šiandien nemasto blaiviai. Jie nėra pakvaišę, tačiau naudojasi tokiais vertinimo būdais, kurie yra gerokai pasenę. Mūsų kalba ateityje keisis, ji taps logiškesnė, ją mes negalėsim diskutuoti. Paklausite, ar įmanoma tokia kalba? Ji jau yra. Inžinieriai tarpusavyje kalbasi kalba, kurioje nėra išvedžiojimų. Jie naudoja matematiką ir kitas apibūdinimo sistemas. Jei aš interpretuočiau kito inžinieriaus kalbą taip, kaip man šauna į galvą, nebūtų galima pastatyti tiltų, užtvankų ar elektros praleidimo sistemų. Kalba privalo turėti prasmę. Štai kodėl gydytojai užrašius diagnozę, ji visame pasaulyje reiškia tą patį. Taigi pasaulis, apie kurį aš kalbu, yra kitoks. Jame nebūtų daug žmonių mačiusių viską, kas vyko anksčiau ir dėl to gyvenančių tam tikrą kryptimi. O įdomus dalykas yra tas, kad jis nėra filosofas, kuris tik kalba, kaip pasaulis turėtų atrodyti jo nuomonę. Jis technikas, kuris supranta, kaip jis turėtų būti sukurtas ir yra dirbęs su žmonėmis, todėl supranta, kaip sunku juos pakeisti, bei žino, kodėl jie tokiais tapo. Taigi viskas paremta praktiniu mokymusi, o ne teoriniu. Jis viską patiria pats ir prieina prie išvadų, nes viskas paremta mokymus iš praktikos ir eksperimentų. Kai inžinieriui idėja šauna į galvą, jis aptaria su kompiuteriu. Kol jie aptaria šią idėją, kompiuterizuota sistema sujungtų aptariamus elementus ir pakeistų kalbą į vaizdinę medžiagą. Ir tas paveikslas būtų rodomas visiems dalyvaujantiems diskusijoje. Taigi visus klausimus, kuriuos jie užduotų per pristatymą, atsakytų ta vaizdinė medžiaga. Pavyzdžiui, kaip pastatas surenkamas, kaip tiekiamas vanduo, kaip jis atlaiko žemės drebėjimus, ar bet kokį kitą klausimą. Vietoj to, kad žmonės sėdėtų ir klausinėtų individualių klausimų, atsakymai būtų rodomi viduje to, kas panašu į permatomą kupolą.
Todėl idėjas nebūtų tik žodinis, nes vien kalbant žmonės negauna visos reikiamos informacijos. Todėl daug išsamesnė bendravimo forma yra 3D vaizdavimas, visad parodantis žmonėm, ką tu turi omenyje, o ne tai, ką jie mano, kad tu turi omenyje. Sukurtas holografiniu kompiuteriu ir pastatytas iš surenkamų medžiagų, ateities namas bus daug daugiau nei tik gyvenamoji vieta. Jis bus gyvenimo būdo dalis, palengvins mokymasi ir įkvėps lengvesnį bendravimą. Vienas įdomiausių ateities visuomenės bruožų yra faktas, kad jei tu pažįsti žmonės gan gerai ir neaplankai jų kurį laiką ar netgi keletą metų, jų namai pasikeičia, nes keičiasi tuose namuose gyvenantys žmonės. Jų poreikiai ir žinios smarkiai augs, kartu keisis ir jų aplinka. Nebus tokio dalyko, kaip apibrėžtas namas, kuriame asmo gyvena visą gyvenimą, jo nekeisdamas. Namas keisis kartu su gyventojų vertybėmis, požiūriu ir žiniomis. Jūs sakėte kažką apie tai, kad namai statome atsižvelgiant į jiems keliamus reikalavimus. Taip, išlinkimas, medžiagos ir... Taip, palyginkite tai su natūralia fiziologija. Gyvūno forma nesivysto iš išorės į vidų, ji vystosi iš vidaus į išorę. Kad ir ko jūs pageidautumėte, eksterjeras bus tik priedanga tos formos, kokioje jūs norite gyventi. Kai kurie skliautiniai namai gali būti dedami kaip kiaušiniai, mašinų, kurios perneša skliauto formos namus. Ir tokiame skliaute tiek eksterjeras, tiek interjeras surenkami tuo pačiu metu. Ne kiekvienas norės gyventi skliautiniame name. Jie pasirinks gyventi bet kokios formos name, kuris tik patenkintų jų poreikius. Priežastis, kodėl aš siūlau skliautą, yra ta, kad jam pagaminti reikia mažiausiai išteklių, tačiau jis padengia didžiausią erdvę ir užtikrina maksimalią laikomąją galią. Todėl skliautų formos tiek daug gamtoje. Jūsų smegenys yra skliautas, kaukolė yra skliautas. Taigi, jei žmogus sako, na, aš nemanau, kad norėčiau gyventi skliaute, jūs jau gyvenate skliaute visą savo gyvenimą. Pastato viduje nebus jokio šviesos šaltinio. Jūs nepastebėsite jokios lempos ar kito šviesos šaltinio, nes visos sienos švies pačios. Bus galima pasirinkti apšvietimo spalvą, ar norėsite, kad šviestų visas paviršius, ar tik tam tikros zonos. Čia paprasčiausias vonios kambarys. Dušas, kriauklė, tualetas, viskas sujungta į vieną sistemą. Tiesą sakant, čia nėra technikos. Tačiau ranga, iš kurios vanduo teka juostelėmis, o tai nuplaus muilą nuo rankos, sunaudojant maždaug 1/60 vandens, kurį sunaudojate dabar. Tada vanduo iš kriauklės nutekės vamzdžiu aplink ir pripildys unitazo bakelį, kuris nuplaus to vandenio išmatas. Taigi vietoje to, kad sakytume žmonės, saupykit vandenį, pastatysime sistemą, kuri tai darys už juos. Štai kaip reikia tausoti vandenį. Taip pat vonios kambariai gali skirtis nuo šio paprasto iki daug sudėtingesnio, tačiau to paties principo. Gali būti iki 50 skirtingų vonios variantų, o jūs išsirinksite, kokią norėsite ir jums jį įdiegs. Jums išeinant iš pastato, jis bus švarus. Mes padidinome oro slėgį pastate, todėl ji nepateks dulkės iš lauko. Jei ore bus taršalų, jos pašalins elektrostatinę iškrovą. Tai bus protingas namas, kadangi jis turės nervų sistemą. Štai apie ką aš kalbu. Ateityje namuose bus daugybė jutiklių, kurie pajus ugnį, toksinus, bet ką sukelinti grėsmę gyvybėje.
Taipogi, jei jūs sužeisite ateities namus ir pasakysite, gal galiu pasinaudoti jūsų telefonu, aš atsakyčiau, kas tas telefonas, tuomet jūs tartumėte, aš noriu pakalbėti su Samu Arabijoje. Jums užtektų pasakyti, ko jūs norite, tuomet garsas būtų taip sufokusuojamas, kad stovint tam tikrame taške jūs galėtumėte girdėti Samą iš Arabijos. Pietų Floridoje milijonai dolerių buvo investuoti pastatus, kuriuos sunaikino uraganas. Ir jie atstatė pastatus, kurie atrodė lygiai taip pat kaip buvę. Tačiau jei jūs nenorite, kad viesulas padarytų žalos, atversas kūgis, yra praktiškai neįmanoma, kad viesulas pakeltų atversą kūgį. Todėl galėtume statyti tokios formos slėptuvės visur, kur tik yra uragano grėsmė. O viduje būtų nuleidžiamos lovos, maisto sandėlis ir atsarginio vandens. Taigi tai yra tokia forma, kurios joks sukurys ar vėjas negali pakelti. Pabandykite jį pakelti rebalotais pirštais. Tai kažkas panašaus į besisukantį vėją. Daugiabučiams namams ir kitiems dideliems statiniams Žakas išrado kibernetinę konstravimo sistemą. Kompiuterio kontroliuojami robotai atliktų 90% surenkamų detalių pernešimo ir instaliavimo. Tam tikros pažangesnės medžiagos turėtų būti atrastos, kurios pašalintų taršą ir minimalizuotų rankinio darbo poreikį. Valdomi palydovo ir naudojantis rafinuotą dirbtinį intelektą, pastatai pasistatytų patys. Technika, kurią Žakas pavadino, savarankiškai pasistatančios struktūros. Tai atspindi sąlyginai paprastą aliuminį išspaudimą. Jei paimsite dantų pastos stubelį ir jos priekyje išpjausite raidę T, tuomet paspaudus dantų pastą išlys T formos. Taip yra daromi aliuminiai išspaudimai. Vis dėlto ateityje galbūt bus įmanoma išspausti visą daugiabutį, ar bent jau jo elementus. Šis spaudiklis gali padaryti klaidingą pradinį įspūdį dėl to, ar jis gali išspausti skirtingas formas. Jo galima išspausti daugybę skirtingų formų. Taigi būtų galima pasirinkti bet kokios formos būtą. Taigi bet kokia forma ar bet kokia išspaudžiama forma gali būti sukurta, kad atitiktų daugybę architektūrinių išdėstymų. Tai pereinamo tipo pastatas, jame naudojami kranai, pakeliantis pastato elementus. Galiausiai pastatas pats bus savaime pasistatančio statinio dalis. Nepamirškite, kad visi maketai, kuriuos aš darau, yra pereinamieji. Jie neatspindi nei pusės to, ką gali žmogus padaryti, nes niekas nežino, ką ateitis mums parodys. Yra tokia daugybė veiksnių, kurie gali viską pakeisti. Todėl mano kuriami maketai ir yra pereinamieji. O daugybė jų yra tik tai koncepciniai, juk ateities statiniai neatrodys taip, kaip aš juos įsivaizduoju. Tai tik tarkim, ekstrapoliacijos, tai yra dabartį patobulinant ir perkeliant į priekį. Bet mes negalime numatyti toli į priekį, nes mes nežinome, kokių dar naujovių bus atrasta. Tai atrodo kaip traukinių stotis. Mes viliamės likviduoti lėktuvus, sukurdami transporto priemonę, kuri gali keliauti iki 3200 km per valandą greičiu, kabėdama ant magnetinio lauko ar oro pagalvių. Ir šiuose milžiniškose rytojaus traukinėse bus televizijos, radio, atrakcionų, menų centrai, mokyklos, o ne tik daugybės sėdynių išdėstytų eilėmis, kaip yra šiandieniniuose traukinėse. Jei 40 ar 50 žmonių norės išlipti, mes sulėtinsime iki 160 km per valandą greičiu ir iškelsime keleivių sekciją.
atitoja springdami naują keleivių norinčių įlipti sekciją. Jums nereiks stabdyti viso traukinio, ateityje mes tik nustumsime išlipančius ir prijungsime įlipančius. Tai dalis linijinio greitėjimo traukinio, kuris gali jūs nuvežti bet kurią pasaulio dalį vos per kelias valandas, saugiai, be sniego, lietaus ar galimybės pasiklysti jūroje. Vienabėgiai traukiniai yra vienas iš keliavimo būdų. Vieni gali būti iškelti magnetinio lauko, kiti gali naudoti ratus ir važiuoti bėgiais. Tai kabančios vienabėgių stoties perspektyva, su įvažiavimais ir išvažiavimais magistralės šonuose. Tai iš tiesų du vienabėgiai, nes tai vieno bėgių sistema, kuria gali važiuoti du traukiniai. Didžioji dalis vienabėgių išties nėra vienabėgiai, kadangi jie susideda iš dviejų kelių, kurie yra ant vieno bėgio. Ateities transporto priemonės bus labai aerodinamiškos formos. Jų forma užtikrins minimalią trintį, leisdama nukeliauti maksimalią distanciją su minimaliomis sąnaudomis. Automobilio galuose bus radaras ar sonaras ar koks kitas jutiklis, kuris apskaičiuotų atstumą iki kitų transporto priemonių ir automatiškai laikytųsi atstumo. Kitaip tariant, magistralėje ar bet kur kitur, kur du automobiliai gali susidurti, elektroniniai sensoriai savaime išlaikys atstumą, kuris apsaugos automobilius nuo susidūrimo ar bet kokio kontakto. Ir vis dėlto, net jei atsiras koks nors įbrėžimas ar įlenkimas, automobilis bus pagamintas iš tam tikrų atmintinių medžiagų. Forma įsimenantis lydinys visada taps tokios formos, kokios buvo prieš tai, netgi smarkiai pažeistas. Aš paimsiu šį metalą, vadinamą nitinoliu. Ši viela ar spiralė yra susukta apie ritę, tuomet pakaitinta iki tam tikros temperatūros ir palaikyta, kol atšalo. Jei jūs ją ištemsite virš šios tamprumo modulio, tuomet ji negalės grįžti į pradinę formą, o jei deformuosite ją įvairiausiais būdais, pakaitinta ji grįš į pradinę formą. Aš pakaitinsiu šį metalą, o jūs galėsit stebėti, kaip jis grįžta į pradinę formą. Tai vadinama forma įsimenančių lydinių. Ateityje tai gali būti daroma su plastikais, metalais ar bet kokiomis kitomis medžiagomis. Stebėkite, kaip jis grįžta. Ir net jei dalis automobilio, kurią mes pašalinsime, ji gali būti atstatyta. Kitaip tariant, automatiškai įmontuojant automobilyje konfigūravimo sistemą, kaip ir žmogaus kūne, kaip ir galbūt driežo ar salamandro organizmai šiandien gali regeneruoti savo kūno dalis. Ateities technologijos leis automobiliams savaime taisytis ir atgaminti prarastas dalis. Tai transporto priemonė, ar ore kybanti priemonė. Ji keliaus 1.5 ar 2 metrų virš žemės aukštyje ir jai nereiks nei magistralių, nei tiltų. Jūs galėsite apsisukti elektrodinaminėmis priemonėmis, išleisdami orą iš kairės ar dešinės pusės, nesujungdami oro srovių, bet tiesiog pritraukiant ar išstumiant orą. Aš tai sukūriau prieš 65 metus. Taip automobilis atrodys ateityje.
Ant jo bus jutikliai, taigi jei priartėsite per tam tikrą atstumą prie kliūties, įsijungs stabdžiai. Jei aš atsisuksiu atgal, o tuo tarpu išbėgs vaikas, automobilis sustos. Niekas nepaskęs baseine, nes bus tinklas, kuris pakils jums nesant namie. Suprantate? Jei kažkas įkris į baseiną, jums tuo tarpu gaminant valgį, vos vaikas pasieks dugną, tinklas jį iškart iškels į viršų. Ko jūs norite? Kokio pasaulio jūs norite? Tai, ką matote, yra tik ateities blyksniai. Eime, aprodysiu jums viską. Tuomet aiškiau viską suprasit. Štai ten prie vandens mes pastatysime labai didelį skliautą, kaip pokalbių centrą, į kurį galėtume pasikviesti žmonių. Tai krovininis laivas su atskiromis sekcijomis. Šis laivas gali nuvežti kažką į Filipinus, iškrauti kitką Havajose ir atlaisvinus visas krovininės sekcijas, jos automatiškai būtų užkeliamos į uosto dokus. Tuomet priekinė ir galinė laivo dalis, kur yra varomoji, susijungtų, todėl visuomet būtų plukdomas subalansuotas krovinys. Jums niekad nereikėtų plaukti su tuščiu fuzelažu atgal. Todėl naudojant energiją šiuo būdu būtų sutaupama milijonai litrų kuro, jei naudosite kurą tradicinę prasme. Tai yra galimas varomasis metodas. Šiuo atveju vanduo yra pritraukiamas nuo laivo priekio elektrodinaminiu būdu, todėl tai sukelia laivo plaukimą į priekį, tolyn nuo spaudimo į galą. Tai tas pats, kas laikyti slyvos kauliuką, jį suspaudus iššauna į priekį. Šis būdas daug lengvesnis, mažesnis vandens sukuriavimas ir sunaudoja daug mažiau energijos. Čia jūs matote ateities povandeninį transportą. Prieš pat laivo priekį labai dideliu dažniu leidžiami oro burbuliukai, o tai smarkiai sumažins pasipriešinimą. Jei paleistumėte tūkstančius oro burbuliukų po laivu, jis paskęstų, nes vanduo yra daug plūdresnis su oro burbuliukais. Štai kodėl oro burbulų sistemos bus naudojamos kaip priemonės pašalinti vandens pasipriešinimą ateityje. Plukdyti krovinius po vandeniu daug ekonomiškiau, bet to tik daug mažesnis pasipriešinimas. Kadangi keliaujant vandens paviršiumi susiduriama su bangomis ir jų muša, po vandeniu šitos problemos nelieka. Mes kalbame apie civilizaciją, lygi jau būtų susiformavusi. Tačiau dar nėra civilizuotų žmonių, nes šis procesas tik prasidėjo. Mes nesame civilizuoti, tai tebevykstantis procesas. Ir mes niekada netapsime pilnai civilizuoti, nes tam mes turėtume šitą žinoti, kad galėtume elgtis konstruktyviai. O tam būtinas intelektas. Nežinau, ar kalbėjomės apie elektronikos inžinierių gyvenusi prieš 75 metus, tarkime, labai protinga, kuri šiandien negautų darbo. Taigi, kai kalbame apie intelektą, apie ką mes kalbame iš vis, tai tebevykstantis procesas. Štai kodėl nėra inteligentų. Tai yra žmonės, kurie gerai informuoti srityje A ir srityje B, tačiau nieko nežinantis apie C. Todėl, kai jūs sakote žodį civilizacija, jis skamba kaip kažkas, kas jau yra pasiekta. You're in the early stages of civilization, what they call civilization.